niekas kitas kaip Agnė Kulitaitė. Hello. Labas. Labas. Koks labas. Vienas, du, trys. Baba! Oh my god. Aš tikrai kaip dragė atrodo. Aš tikrai. Tai ką aš panašia? Pala. Kažką. Aš pamiršau. Wow. Nu, man tiktų biški. Oksana Pikul. Kažką biški. Bet man tiktų būt dragė. Aišku, tiktų. Aš kaip jau dažiau tave, mačiau, kad tavo veidas gali išnešti tą visą kosmetiką. Wow, supranti? Mamyga. A, jau tik kur antakiai nupiešti? Taip. Jo. O taip, žinai, taip biškai taip, į, žinai, į apačią taip papazuoka, ne? Vat matai, o, o, pažiūrėkite jo. O, a? Wow. Edmo palaikykiai. Kaip laukai tau? Patinka. Nu, blonde. Čia Edmo spalva. Jo, jo, mes sesą. Taip žiūrėjau šitą drąsą maistą. Ei, man nereikia dar vienos konkurentės blondinės. Plaukų užteks visiems. Viskas, keičiam spalvą. Keičiam. Labai trumpi plaukai. Nu, klausykit, draugės, jūs nepulkit manęs, kad aš nukirpau visus plaukus. Tai yra klasikinis variantas. Whitney Houston. Aš dariu tokį numerį. Ir man labai gražu trumpi plaukai, o ne šitas neišukuotas nušiūręs momentas. Žinokit, trumpi kariai ir visa kita eina dabar į madą. Žiūrim. Tada! Taip. Aš suprantu, kad gal ne pats jaunatviškiausias įvaizdis. Aš manau, kaip Margaret Thatcher. Man tai žinai, kaip valgyti. Aha, anu! Nepertraukinė, niekai geležinė ledė šneka. Taip. Still better than Vilija Blinkevičiūtė. Still better. Arba čia ta, kur valgykloj kotletą valgysi, žinai? Kur deda su šaukštu. Šitas kaip Naglį patiktų. Bet tu labai gerai pagavai tą judesį jo, žinai? Taip. Va, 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 čia su charakteriu. Su charakteriu. Jo, jo, pasitvarko savo cheminį naujam. Biškį pridelį. Aš tokia old money, žinai, tvario nuo Buffetto galėčiau žmonų. Jo. Kur mano Chanel double friend? Cute, man patinka. Man patinka irgi. Kaklas 3 metrai ilgai iš karto. Personažų tai netrūk. Nu, aš galėčiau šiaip Windsoram priklausyti dabar irgi. Sesė karalienė savo. Man tokia, nu jo, aš tokia Margaret Thatcher jaučiu, aš tokia. Ir dar kažkai iš dainininkį tokia, šiaip biški ir Rūtai Lee patikčiau. Rūtai Lee tikrai patiktų jai šitas. Važiuojam sekantį. Ar aš galiu mamai padaryti selfie? Aš galiu. Wow. Bet tai pasaky, kad plaukai keičia. Patinka kaip keičia. Jo, ką tik buvau tokia jau jaudamutė, o čia Vėl į klubą. Elektra. Elektra. Geras vardas. Elektra. Nice. Bet kuris tau prie širdies labiau? Pirmas, antras ar trečias? Trečias. Šis? Šitas? Ta, ne. Ta, ne. Pylinį? Geras. Taip, kol kas šitas. Jo. Okay. Jo. Okay. Iškite iš šiandien. Aš turiu dar vieną tokį peruką, kuris yra toks kitoks. Bet ir dar niekam nesu jodėjęs. Taip. Ar tu pasirašytum? Taip. Draugės, važiuojam. Važiuojam. Klausykit, Pintos kasos pigtails yra iconic šukuosena. Kokias žinai ikonas? Ta. Wednesday. Wednesday Adams. O ta mergaitė, kur per Matildą paėmė direktorių už kasų ir per tvorą sviedė? Taip. Parodykiai. Nu čia toks įdomesnis. Wow, aš kaip gyvatė. O Lietuvos tautinių šukuosenų, kaip ten viskas vyksta, ar ne tokios to šukuosenos? Panašios,
Tik tu turbūt spalvytą netą. Žinau savo vardą. Sakai? Kobra. Ko? Kobra. Lėvinu dėl šito vardo. Kobra. Karalienė Kobra. Kobra. Pasitikite scenoje. Kobra. Ji savo nuodus tuoj paskleis. Taip. Ar ji būtų šokėja karalienė? Bet Kobra geras vardas. Žiauri geras, viskas čia yra dan. Ir tinka, jeigu tu esi blond ir beautiful, ir jeigu esi fierce, žinai ir viską. Kobra. Miau. Oi, miau. Jo, žinai, jos kandžios. Palaukit, dukrytį nusliko pirmas. Wow, nu stipru. Nu, ar tu padirbėjai tikrai. Super. Snakes. Žinai, jeigu jie būtų paldinu ježioskai ilgi, žinai, aš neturiu ką daryti su tokiais ilgais. Nu, geras. Nu ką, karalienė Kobra. Kobra. Kobra, bet kaip? Ne 11. Jo. Kaip tu vertini bendrai šitą drag transformacijos patirtį? Man patiko. Man sakilo dabar toks noras dar, galvoju, tam šiandien apsispėjau, nes parūkų daugiau matuotis. Man patiko. Mes labai džiaugiamės, kad tu patapai mūsų dalimi. Karalienė Kobra gimė. Pasisveikinti. Tavo konkurentė. Viskas. Sakom, kuris buvo mėgstamiausias perukas. Jis aišku šis, nes visi nori būti kaip Edma. X-Kena! Labutis, Kenai! Hi! Welcome back to the channel! 3, 2, 1. What the fuck? Aš atrodo kaip... Yes, girl! Ei, va tokia jinai. Yeah. Ariana. Mhm. Me, how? You do what? You do what? Yeah. I'm in this girl. Yeah. Where them girls at? Here are the girls at. O, tu... Aš atrodau... Tu jakauji? Uuu, matau! Those cherry lips? Uuu! Jau. Žiūrė, nepavydžiu visom kitom karalienėm. Oi, ne. Čia karalienė, kur daug žodžių nereikia, žinai. Industrija geriausias. Jau. Ir ji tai žino. Jeigu tu įžengtum į sceną, tu nušluostytum nosį visiems. Tie ausai taip fierce įsipaišo į šitą. Toks samurai. Nu, vat kažkas. Toks dieve, čia nepaliesi. Neliečiama. Tokios patinka. Aš noriu kadro, kol mes abi raudant plaukės. Na, įgyvina. Aš visada esu už klasikinės formas ir siluetus. Tai po raudono galvoju, nu, suteikim biškutį tos natūralumo, žinai, kad rėtų prie antakių jo. Dabar į mane panašiai. Dabar į tave, jo, dabar tavo plaukų spalva, jo. Darling, tu gali atsimerkti, žinai. A, jo. Ir vėl. Na, davai. Vienas, du, trys. Let's go. Ok, rapolas. Rapolas. Taip, rapolas. Mes tikai twins. Jo, dabar jūs. Jūsų momentas. Hollywood. Visi čia viskai Hollywood. Hollywood, jo. Ne, žiūrėk, pas jo, žinai, tokį taip. Marilyn. Monroe ataugus. Marilyn Kenroe? Jo. Už kiek parduosi savo tą Hermes? Ar nepardavinėjai? Jis neparduodamas. Neparduodamas. Special klientam only. Ir gali pažiūrėti. Yes. Čia yra eksponatas. Ir mes negalvom apie rankinę. Mes nežinau. X-Kena. X-Kena. Jo, žinai, ir nebus jokio confusion'o auditorijai, kaip darysi live numerį pas mus. Yes, kai splitinsiu ir iš Bogata ir visa kita. Dar nieks to nemoka iš karalienių vietinių, ką. Canceled visus. Canceled visus. Netgi mes. Nu, netgi mes. Nu, tai iš Bogatų pamokas ateisit. Yes. Aš Kaune pritapti iš karto, laisvės aliais geriu kavą, tokia va, sėdžiau. Ar nori tokio labiau teenage, tokia Donatella, tokia, aš ką tik iš pasalono išsitiesinau šaknis, nusidažiau plaukų. Let's do it, let's work. Ok, šitas man duoda Gaga. Ra, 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 ma, ma. Jo, kokia ten buvo era, kurį buvo su žitais? Ar jį ne Las Vegas'e dainavo? Buvo pas ją era, man atrodo, Born This Way irgi, kur nesutikys. Ir Born This Way, ir kaip su Versace, Atsa irgi turėjo. Art pop. Taip. Nu, let's go, Kenyana. Ir dar dabar, kai raudonas, šitas American Horror Story irgi. All the above. Važiuojam publiką. Queen. Yes!
Miss Claus. Ho, ho, ho. Visiš. O, dieve, čia yra best. Jūs pažiūrėkit. Čia yra, va, čia yra mėgstamiausia. Aš galiu būti mėgstamiausia vieną. Taip. Na, kaip ilgi veidą dabar būsiu mėgstamiausia. Noriu būti mėgstamiausia. Pamečiau kažką? Ne. Tik savi garba. Noriu būti mėgstamiausia. Noriu būti mėgstamiausia. O, dieve. Bitch. Lūkinė. Einam, ką nors sumuž. Turim pas ką nueit. Livini dėl šito. Aš šitas yra best. Aš visada galvau, kad blond is the way. Blond is the go. Čia yra ne blond, čia platinum. Nu, platinum. The most expensive color tu gali paprašyti pas meistrą salone. O die, čia yra, o čia yra, o čia yra best. Čia yra best. Ji pop diva. Čia yra pop diva plaukai. Jo. Jo. Okay. Yes. Man asmeniškai labiausiai patiko raudonas pirmas perukas, o tau, Edma? Man asmeniškai patiko tas antras perukas. O man asmeniškai patinka trečias. O jūs, draugės, prašykit, kas jums asmeniškai labiausiai patiko, kuris vienas iš trijų? Asmeniškai, nu tikrai šitas. Nes čia ir kalėdom, ir prie šeimos stalo. Nu toks, žinai. Nu toks. Taip. Aš galėčiau žaisti miestą, porą mėgstamiausiai įvent, ir ta prasme neatsiginčiau. Tai muštų talonus. Prie ateina į kambarį, įsimušo taloną ir yeah. Laukia, kol pakėsim pagal numerius. Žinai. Taip. It's over. Aš manau, jo. Su šitais plaukais dar tokį mini kokį pony, žinai, padaryt, kad tu galėtum whippinti for dancing number. Taip. Bet gerai. Arba middle part. Arba? Ir the onika. Onika. Nagla. Nagla, taip. Nagla. Su middle part, ne kiekviena savo gali leisti middle part. Exactly. Kai kurios jūsų daro labai didelę klaidą. Bet, jo. Žinot, kas jūs esat. Ar jau žino? Žinau. Tikrai žino. Kokie krokodilai daro kokį garsą? Krokodilai? Aš nežinau, kokį. Nu ir verkia kruvinom ašarom. Kruvinom ašarom. She said it. Bet šitą žinokit best. Man, aš tokia sėdžiu. Palauk. Kaip nesakai, mėgstamiausia? Mėgstamiausia. Noriu būti mėgstamiausia. Ikskena mėgstamiausia. Va teikia tą mėgstamiausią žodį kažkaip įpinti. Ar tai mano vardas yra mėgstamiausia? Mėgstamiausia. Mėgstamiausia. Jūs, pasakykite senui, jūsų mėgstamiausia, viskas! Oh! Ir tada jinai išeina ir jinai iš bogata. Yeah. Pasitikite taip, savo mėgstamiausia dra karalienė. Mėgstamiausia. Mėgstamiausia. I just wanna be your favorite. Yra labai daug dainų, labai bus daug numerių, viskas. Viskas. Draugės, she is here, jūsų mėgstamiausia. She is queer. And she is mėgstamiausia. She is, nu, sorry. The favorite. Tai, žinai, jūs stengiatės kažką darot, bet vis tiek mėgstamiausia lieku. Taip. Nu, oh, here we finally. Erika Jennings! Welcome, baby! Oh my god! Oh my god! I look good! What? Oh my god. Gimme. Look. Look in, into the light. Do you see yourself? Wait, no. No. Yes. Oh. Wow. Oh my goodness. Like, look down a little bit. Do you see the eyeshadow work? Close. Yes. Close your eyes a little bit. Uh-huh. Oh, yeah. Mm. Bitch. Mm. Yeah, like the purple. Bitchy queen. Bitch. Sure. Bitchy queen. Oh, she... You know, so yeah, she owns a couple I of girls. I do like the purple. Mm-hmm. Owns a couple of girls. I mean, drag queen girls, you know. Set. Palaukit. Scandal. Oh wow, I love it. Oh my god, this is so cool. Kaip tu dabar galvoji, nu vat, koks jos būtų charakteris klube? What's coming out, you know? Taip. Because I see you're like you know, doing something. Mm-hmm. What is the energy? The energy is hard the to get. The energy is like that bitch. Huh? That bitch, yes. Yes. But I don't know what to call myself. You guys need to help me. We will help you on drag name. Mes dar turim tave pamatyti kitam, kitam, kitoj spalvy. You want to see a different hair? Yes, yes, yes. Kitokį plauką. Gerai, antras variantas, paplaukų stilisto šviežiai, taip. Spalva šaknis šviežiai nudažytos ir kirpimas griežtas. Reveal. Reveal. Ba! Oh, wow! Yes. Oh my god. Mm-hmm. It's like a beachy Marilyn Monroe, you know?
A beachy wave. It's giving Cruella de Vil vibes. She's luxury. Yeah. Oh. Oh. But do you see, like... Aš niekaip negaliu. I would never recognize you. No. I would never recognize me either. Ir man tu tokia dabar matyta kaip drag karalienė ir aš nežinau, apie ką aš čia galvoju. Bet aš tikrai matęs šitos brožus kažkur. You're gorgeous. No, thank you. Well, you made it. Congrats to you. Thank you. Do you like the white? Yes, I do. Tu kai pamatysi save kameroje dar, po to jo video, tu savęs pati net pažinsi. Tavo vaikai tavęs net pažins. Tikrai ne. Ok, tai drag vardas. Kuo paprasčiau yra tokia sistema. Yra keletą variantų. Mano mėgstamasis variantas būtų mėgstamasis kokteilis ir gatvė, kurioje užaugai, yra tavo vardas ir pavardė. Tai kokteilis. Kokteilio pavadinimas ir gatvės pavadinimas. Skinny bitch. Skinny bitch. Mm. Gatvės pavadinimas. Butterfield. Skinny bitch, Butterfield. Oh my god. Or just skinny Butterfield. No? Or skinny butter. No, no. Skinny bitch Butterfield. Come on now. This is a pageant. No, it's actually, it's good. I like it. Okay. Prašau, nu tai ir viskas. Skinny bitch Butterfield. Man atrodo, šitas bus the one, nes tu tokia yra, dabar esi tokia Bratz doll, Monster High doll. Nu, Barbie reference išvardinai. Little skinny bitch can decide for herself. Butterfield. Davai žiūrim. Skinny bitch Butterfield. Oh, yeah. Okay. Let's go. Oh my god. Oh my god. Oh, maybe this is the one. Really? Actually, yeah. Yeah? Yeah. You got style. Nes yra ir ilgis, ir tekstūra, žinai, viskas yra ir viršų, bet turim ir ilgio. Jo, jis visko pabiškė turi, žinai, todėl aš labai mėgstu šitą. Yeah. Oh, God, I love it. Ir labai gražiai slėjai satininį šitą chalatėlį. Tai labai, labai, labai. Labai organiškai, super. Oh my God. Nusio. It's an overwhelming process. Oh my god. Should we take some pictures? Yes, we should. Mes dabar einam toliau švesti, būti. Nes šiandien gimė Skinny Bitch Butterfield! Yay! Vytautą Mikaitį! Prašau. Labas. Labas. Kaip tu jauties? Nu, kol kas nuostabiai jaučiu, kad ar... Ar tu pasiruošęs pamatyti save? Aš man tik tai apžėlė... Nieko tokio! Labai tada. It's French. French? French. French. Gerai. Gali atsukt ką. Šitai aš kaip dėdas nesu labai seksovas ir aš galvoju, jeigu atrodyčiau kaip moteris, tai būtų dar blogiau. Tu neįsiduoji, kaip yra gerai. Iš tikrųjų. Ir žinai, tu žiūrėki tai kaip į linksmą transformaciją ir iškart galvok, koks balsas eina tau iš vidaus, kokie vardai, ką tu matai, Aš iš restorano ir iš bordelio. Kur aš nori? Sakyčiau, kad bordelio, bet pažiūrėkit. Bet labai pigaus. Ta vyriau. Tu turi visus pinigus. Visus pinigus? Pas tai visi pinigai. Tai aš vadovė, bordelio vadovė. Tu vadovė. Taip. Bijokit. Jam, kai bijau. Nebijok. 3, 2, 1. Aš esu, žinai, kas yra sakaušiūtė. Labas yra. Bet tokie šlykšti biški, kur nemoka biški pinigų, bet kur biški vėluoja pinigus. Jis sau jas pasilieka. Kad susimokėt visažistai. Palauk, reikia atrodyti gražiai. Tu pažiūrėk, taip. Tu tai prieš viesą biški pasikelk, duok savo šansą. Bet tu tai biški papazuok. Na, ta nosis per ilgą. Pas moteris negali būti ilgą nosį. Kaip tai negali? Gali. Taip. Aš tokia dabar kaip Cher. Cher dukra. Cher dukra yra. O, palauk, kaip pas manus kartu. Rubinai. Ta garbanota, nu ir gražiai atrodo. Aš toks kaip ir Monakas, bet kaip ir Mažeikiai. Nu, šitokios egzotikos neišfiltruosi. Bet tokia va teta. Čia yra Monakas Marijampolė. Gerai, su kuo susipikau dabar su kuo? Vilniaus gatvėj. Ai, man norėjo užtasyt plaukus kažką. Va, plaukus. Palietė, tu nemėgsti, kad tau leidžia plaukus. Liečia tavo plaukus. Į kamerą pasakyt, ar į vedrodį? Į vedrodį kalbam. Į ten. Stėp, tu žiūrkė.
Taip. Pat. Kas taip? Taip. Pana, taip. Zita, palauk, čiaups. Čia ta asistentė. Klausyk, tu valkata. Prostitutė tu k***šia. Eik namo. Gerai. Taip, labai, bet, jau, bet, bet labai tikrai pataikė šitą, tą, žinai, tai 85-aisiais atsankinė, ji ne ta, jos gale. Yra, dar reikia, dar blemba dar žvilgsnis, turi būti toks, kur tu nužiūri. Kaip Miranda Priestly pakelia akis, viskas, atleista. Mergos, varom kitur. Viskas. Čia, žinok, tamsa šlavinė, varom, žinot kur? Varom jūs, Justiniškės. Justiniškės. Ji yra ta bordelio savininkė, o mes tos dvi, jų, jos šarniukai žina iš paskos, taip. Viskas da sakom, kaip jį liepia. Manos atvaro bohūrai, varom į vievį. Ok, bandom, bandom kitą peruką. Pakeitėm koloritą. Galėt atsimerkt. Jo, tu galėt atsimerkt. Taip, paimk veidrodį. Vėl krenta tie mano būkstai. Paimk nieko. Nieko, panai. Aš atvira visuomenėje. Paimk, prašau, veidrodį. Prašau. Stalone buvom. Klausykit, matau, bus balti plaukai. Nu, ar reiškia, kad aš po nemetuose? Kodėl, kad tai reiškia, tai dabar yra madingiausias spalva, natūraliai žila. Jo? Taip. Nu ką. Let's go. Donatella. Panos, gatavos? Gatavos. Oi, bleškai, Lady Gaga atrodo. Taip, taip. Žiūrėk, pasiegi nosis. Ra, ra. Ra. Ne, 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 dainuojam tą, na, kaip iš filmo. Star is born. I did try to heal that. Aš tik galvoju. Taip labiau atrodo, kaip Bradley Cooper veržiasi į Gago spintą. Aš Lady Gaga. O tai jeigu papai matos, tą matos turbūt. Ir palauk. Gal užkimus Gaga, nekoncertuoja. Biški gali, nu, tik užkimus. Tai. Viskas, viskas gerai. Nu, matai. Kaip tu filini šitą šukoseną? Jie lengvesnė negu praeita. Dar žalios tokia... akis, kaip pas Gaga žalios. Jo. Nusinčiam Gaga į šitą. Nusiūsim. Nusinčiam, ką nori nusiūs Gaga? Pas man yra tas smakras subinėjas. Mergos, blecha, vėl varom. Nu tai nieko tegal. Aš ką tik grįžau iš miesto, vėl varom į miestą. Aš dabar jau suprantu, kaip jis yra. Prašau, what the f***. Kaip linksma. Blema, bet aš būčiau. Pavyzdžiui. A kabintų mane dėdai? Aš manau, kad ja. Jeigu tu ateitume klubą, taip. Mums viskas mes parištos ir relevant, mes tiesiog galim net nebeit. Bet tu šiandien. Tiesiog neturėtum, žinok, kaip praeit. Žinok, tikrai labai. Nu. Bandom kitą? Ne. Gyvename su šituo. Tu važiuoju namo, aš tai. Gerai? Gerai. Drąsiai. O, f***. Bet čia va tai yra grinai kokios nors South Caroline striptease chip. Chip. For truck drivers. Savininkai. Gerai, vyrukai, pinigėlius pradžiai į priekį. O tada jau galėsim parodyti savo ding, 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 ding. Gerai? Nu ką, mergos, dirbam. Iš tikrųjų, atvažiavo traktoristai, turistai. Parodom, ką galim, turėsim doleriukų. Oi, bet... Bet ir daug to, kai keičia, pasakyk. Nu jo, bet čia kaip Naglis sakė, duokit cigaretę. Jo, tu turi dabar cigaretę. O kodėl aš nesirengiu niekada, nepersirengiu niekada? Nu aš su tais pačiais varau, ne? Bet aš savaitės čia tavo darbiniai. Kokia šlykšti bobas. Bet tokia ir geidžiama, ne? Labai, geidžiama, taip. Tokios visi bijo. Labai bijo ir nori. Jinai gerai yra top. Štuka. Jinai yra top. Ji topinė. Top. Industrijoje visą gyvenimą. Gerbiam. Gerbiam, antraštėse net viršeliai buvo. Bet vėdų brožai nėra, kad tu esi linksmas, fainas žmogeliukas.
Ne, nu, linksmas vainu žmogeliukas. Ne, čia yra tu, tu esi savininkė. Bet tu esmė yra tame, kad tu vadini kitas kalėjom, nors išveido tu pats kalė. Daikas, aš tarau, 30 metų scenoje. Taip, taip, kiekvieną nu tai ką sakom. Bet reiškia, suprantantį savo vertę, pasiskyrus tris kartus. Karočia, palaudai, reikia pažiūrėti. Bet jis... Bet tas toks, kur susirinkė. Bet žinai, kur galėčiau po restoranus keliaut? Aš negaliu. Kaip jis save žiūri? Sušvinkė, čia pas jis supuvė viskas. Nors šiaip skanu, žinai, pas bet tu turim numesti tą... Draugės, jūs turit patgaut momentą, kaip žmogus žiūri save in drag for the first time. Aš toks, kur, tipo, save... Save, savim geriuosi ir save niekintu. Aš gal norėčiau savo ilgamečiam draugui, partneriui, gal aš norėčiau būti Ugnė Tiškevičinė. Tiškevičinė. Taip, Karlio žmona. Gerai. Prieš tai buvusi Grigaitinė. Gimė Ugnė Tiškevičinė, prieš tai buvusi Grigaitinė. Tomo. Mes norime pasveikint su šiuo gimimu. Ačiū tau, kad tu tapai Ugnė, mūsų draugė. Mes tave įrėminsim į draugės TV sieną. Visiems, visiems laikams. Ir dabar bet kada ateik į šį grožio saloną, mes tavim pasirūpinsim. Ačiū tau labai, kad tu... Papuošim bet kokiai progai. Bet kokiai. Aura tikrai tave. Taigi, mūsų brangi nauja draugė. Ugnė Tiškevičinė buvusi Grigaitinė. Senokai, tai jau buvo, labai gerai, labai nuostabu. Skaudį patirtis. Norim tau padėkoti, kad atidarėjai mūsų naują sezoną, kad atėjai ir išdrįsai ir parodėjai, koks yra gražus dragmenas. Esim gražiausia visažistė, išmanančia viską apie grožį ir estetiką. Gaila, jį šiandien negaliu atvykti, tai mes turėsim Vita Žybą. Valia! Labutinai! Labuka, labuka. Labas kaip tu. Aš atsiprašau, šiandien biškiai blogos nuotaikos, bet aš viską papasakosiu, bet... O, jau galėtum susiimti prie žmonių. Jo, jau šiaip jau galėtum. Biškiai susiėmiau, labai... Čia vėliau. Pasisveikinkim su draugėm ir turim šiandien mūsų... Didžiausia Lietuvos lesbietė, kurios neima jokios moterys. Mūsų geriausia draugė... Vita Žyba. Viens... Du, trys. Wow! Oh my god. Apimtis. Aš esu mama emsi. Mama emsi. Viskas. O dieve. O dieve. Kas, ką iš karto tau man, tau, aš pirmiausia, aš pragalėjau moteriškai. Aš jau, man reikia prieki dragą, aš jaučiaus moterim. Tu įsivaizduoji. Make sense. Aš jaučiaus, aš jaučiaus, kaip grinai būčiau šarų palo kokią dragą. Tai professional. Visiškai. Wow. Iškiai dantukus, pravalyk, žiūrė žiūrė, va, va. Spit the haters. O, man šiaip tinka blondiniškas, aš dar kaip pagalvoju. Čia platinam, čia jau pati brangiausiai iš spalvų, nepagailėjau dukrai. Bet aš, o dieve, aš dabar, wow, dabar esme. Ir dar pakas nors, drįskit pasakyti, kad aš negražiu. Drįskit jūs pasakyti. Mano kokios lupytės. Na, jaučiaus, aš jau nepagalėjau tau ten privilinti viską. Aha. Bet man labai tinka. Man Edna, palakyk iš toliau biškį veidrodį, žinai, nes drag žiūrėti iš tolo. O, matai. Oh my, aš net netrolu kaip aš. Aš netrolu kaip aš. Kam visą esmė. O, dieve. Jo. O, aš kaip norėčiau dabar eiti kabareto šokti. Eisim kabareto šokti, eisim dainuoti. Taip, taip. O, kaip aš gražiai atrodau. O, aš sakiau, aš taip, kad labai aš norėčiau. Tinka. Žiūri, man labai. Tinka. Rimtai. Aš jau net nežinau, kaip tu be make-up atrodai, aš jau taip pripratau. Aš jau neatsimu, kaip ta žyba atrodo. Mm. Čia dabar Mama MC. Jo, labai geras šiaip drag vardas. Mama MC. Ir kuri veda visą renginį, žinai. Taip, taip. Žiūri gerai. Su ja komfortas, su ja, žinai, ramu.
Bet valo biškį pasudaro. Ji nori dar savęs. Aš atrodo biškį neužnešim ir din man roto. Taip, žinoma, žinoma. Čia old Hollywood, žinai. Mr. President. Ei, nu tokia tiesa. O, geras. Rio de Janeiro. O, tu mama. O, man dabar buvo mama MC, dabar mama a? Bet... Ne, sakyčiau, žinai, kas mama Cicino šokėja, žinai. O, va. Cicino šokėja. Mm-hmm. O jos, tipo... Rokada, čia... grupė Rokada. Rokada, taip vadinasi, mm-hmm. Ane? Šoka Rokada, taip, linkėjimai. Bet čia tipo sustikdinta. Čia jau viskas suklijuota, čia Max, žinai, iš to parko nesulaužiu. O, čia tu jūs patys darėt? Taip, man pažiūrėjus kažkutuoja. Bet cute, ane? Geras. Spalvytas. O čia palauk, kas čia susu? Čia yra plunksnytas. Čia ne, tai palankstytas, bet tipo, kas čia bandyti... Matai, bet... ant smėčiuko dekoraciją. O, tipo, kas čia susukta, tipo, kaip gulbė, žinai, kaip būna viešbučias numarai ir tau iš rankščių padaro gulbė iš plaukų. Čia tiesiog fantasy hair, žinai. Fantasy hair. Jo. Cute. Nu, jau tokia, žinai, ekstravaganza. Bet čia jau visiškai ekstravaganza. Čia jau į praidą, į fest, žinai, čia jau, žinai, tu eini, kad būtum pastebėta. Aš va taip va norėčiau praidą nueiti. Yes. Tai jokių problemų. Oh. Nieko savo priauginta. Wow. Jie jau nori šitų čia... kukų, aš matau. Aš noriu šitų. Wow. Bet čia, žinai, kur jau, tipo, aš jau atėjau, nu, žinokit, visi vyrai bus man. Čia, tai aš nežinau, tipo... Yes. Biški tik tais galva krita į krantą, bet nieko. Ne. Žuvytės irgi, vat bus auksinė žuvelė, žinai. Čia, žinai, dariau, tipo, Dinėlė ką tik gavo kojas, Luka, tai išlindo, žinai, tokia visa biškia. Čia jau dar nepagavo. Spinningas, bet jie. Nes tipo galvų mane gaudė, bet nepagavo. Ai, čia tokia idėja buvo. Bet kaip tau ilgis? Man labai, aš anksčiau turėjau tokį galvotus, jo, ir man panašias spalvas šiaip yra natūrali ir man taip keista matyti save tokią. Bet aš čia, žinai, kur jau esu, ne tai, kad laumė, bet tokia, žinai, tokia laumė. Tu man visiškai ta undinėlė iš Peter Peno, ta bitch ant akmenų, kurias nekentė tos Wendy. Taip. Čia vat ji man ta undinėlė. Aš esu ta bitch undinėlė, žinai, kad nes tipo... Nes ji žino, kad ji gražiausia ir tipo, nu, visi. Jo, plaukit jūs savo žydromtom odegom. Jo. Cute, žino, tau gražu labai. Ant tavęs labai natūraliai žiūrisi. Jo. Aš sakiau, aš visada sakau, kad aš būčiau geras drag. Pažįstu mano mėgstamiausią, mylimiausią. Jo, čia šiaip yra... Vaikų animatorė. Čia šiaip yra Edmos kūrybos perukas. Aš tiesiog buvau ta stilistė, kuri išpildė jos fantazijas. Tai brangioji, let's go. Viens, du, trys. Aš čia, žinai, tą Suzy Quatro jau dabar visiškai fucking Suzy Quatro. Jo. Bet šitas man viskas ten, aš žiūriu graži. Nu, ta, žinok, tikrai neįprastai viskas gražiai žiūrisi. Nu, tikrai make sense. Na. Šitas toks unikalus, žinai, bet jis turi savęs tokias linksmybės, žinai. Mhm. Jis toks, viskas su jo galima. Aš jau čia, žinai, kaip aš būčiau butkutė prieš 5 metus. Taip. Nemylėjau tavęs. I'm still cool. Jo, tipo, žinai, kur, tipo, aš vis dar kieta. Taip. I still got it. Jo, kur, tipo, hello, fellow kids. Jo, bet man pirma mintis tos, kai buvo dar, tipo, 80-ųjų rokavos atidavo tenai. Būtent. Su tom šukuosinom. O, tie, čia tavo mintis? Čia jos mintis, taip. Mano mintis. Nu, aš matau tavo mintis, tokias biški... Prakirptos. Iškarpytas, prafiliruotas. Prafiltruotas. Patikirpaus, taip ir atrodo. Nu ką, mamasyta, atėjo laikas final thoughts. Kaip tu bendrai jauties po šitos patirties? Šiaip labai keista, nes mane prigazinas, čia dažysim 5 valandas, čia kažką, mes čia pis turėjau pasidažę. Nu, kažkaip mes greičiau. Nu, šiandien ant tavęs tikrai labai labai greitai ir labai natūraliai man kažkaip ant tavęs viskas nusipešė, aš labai labai džiaugiuosi, man buvo easy ir labai malonu. Dragas toks dalykas, niekad nežinai, kiek laiko užtruksta vieną blakstieną priklijuot ar antakį nusipiešti. Mm. Ir dar svaru paminėti draugiams visoms žiūrintiems, kad mes kaip apsiemam drag transformacijom, netgi mes, kurie kuriam tos įvaizdžius, nežinom, kaip galutinai visada bus, mes nedarom bandomųjų make-upų. Jo, ir mes visada, nu vat, gimdom ir vat gimsta drag karalienės. Bet aš žiūrėdžiu, aš visą laiką norėjau, aš visą laiką, man taip, pasavau, man tinka. Bet aš, nu, aš turėjau nuojautą, kad man tiks, kad čia bus mano dalykas. Ir aš dabar, aš manau,
Čia, žinau, galima gerai pagalvoti kažką. Jo, aš šiaip esu dar pagalvojęs, norėčiau, vat, kaip būna šitie, vat, ne džins, kad dar kur nors, taip pašokiu, kad norėčiau, kad persirengti ir taip pavaryti šokti. So the gay mother, the queen. Gay ally, queen, Jazu! Woo! Yes! Aš atrodo tikrai kaip, bet aš atrodo kaip vyras, aš net, nu, tikrai kaip vyras perdavęs tas moterim, ne? Kaip nors įpūdėjau. Kaip tu tokia grinai? O dieve. Bet tu supranti. O dieve. Tokiai vėdrydį iš toliau. O kokia lesė, va! Turiu, man atrodo, drag vardą. Drag vardas. Lesė. Lesė. O, oh, wow. Primerk akis, pažiūrėk. Ji bloga, žinai, bad girl. Bad lesė. Tu bad lesė, bet aš tokius antokius, tai ta prasme. Face it. Bet aš tikrai netradau kaip moteris, man aš atradau kaip, nu, žinai, tas toksai, kur jį du, kaip čia, abudu turi ir to, ir to. Aš tai visą laiką sakau, kad siela turi ir vyrišką, ir moterišką pradą. Man čia yra labai gražu žmoguje. Nu, tu biškai tai taip. O čia mes darai personažas. Ir mes kartu, žinai, vienam rėmė jau labiau logiškai susižiūrim. Eik tu sau. Nu va, dabar aš jaučiuosi kaip prie hebras. Draugės. Labai gražu. Tai žiūrėkit, labai organiškai gimė ir šitas visas vardas, manau, Lesė. Lesė. Puikus vardas. Puikus vardas. Grinai Lesė. Sveiki. Normaliai? Tikrai ne. O žinai, koks mano drag vardas yra? Lesė. O tai pas ką į svečiuose, ne pas Rupau? Sveiki, mua. Lovyti guli. Kaip aš tau? Drag karalienio transformacija. Žiūriu, kad skambino draugas. Aš jau ėjau pietų mėgų, ramiai. Bet nebemėgo. Gerai. Draugės, Lesį pakitėm šukuoseną, pažiūrėkim jos reakciją. Wow! O dieve. Bet čia tokia, bet žinok, jok, tu gerai sakai, kad vis tiek lesė. Jo. A ne, bet... Solidė. Tokia solidesnė, tokia vyresnė. Įsiblaivus. Niekada lesė, neįsiblaivo niekada, nes lesė visą laiką lesa. O, wow. Nu, žinai, jeigu būtų kažkai šiek tiek gal netoks make-up, pasakyčiau, kokia Merlin Monroe, štai. Bet dabar ne, straight dragų koks nors, tu belekas tik tu iš tikrųjų. Bet kaip keičia žmogų, eik tu savo. Žinai, kur aš 20 metų senoje esu ir ašgi žinau, kaip galima transformuotis, bet kad taip, tai aš tikrai nežinojau. Nu kaip jums šitas? Va čia, tai... Aš negaliu. Elsa? Nežinau. Lesė. Bet Elsa man primena Elsa. Ai, taip tris, aha. Draugė Elsa, Lesės, labai čia viskas fanatiškai. O, dieve, kokia babo jaga. Oi, bet tokia padėvėta festivalių moteris. Ji išgyvenusi jau viską yra. I will survive. Yeah. Oh, wow. Ne, nu tiesiog. Čia yra tiesiog. Net nežinau, kokią stradą taikyti. 16 metų į festivalį. Nu, tikrai ne 16 metų, 66 metų. Tikrai kam virš 60. Va čia ir naglis bus iš tų. Vagilka. Žiauri geras. Nu, šitas geras, tikrai. Bet tu dar pavelsi. Jis turi, žinai, savo charakteristikos. Geras. Žausytas, va biškai. Ir elfiukė tokia biškai ir tokia jo. Bet aš tokia bičia atrodo su šitą make-up'u, tai eik tu šiek tiek.
Sena kalė. Mes linksminamės toliau. Let's go. Toks tarp linksmybių ir patyčių ribos. Patyčios mums vis tiek. Aš šiek tiek patinka, neslėpikim. Taigi, 3, 2, 1. O, va čia tai tema. Žinai kas? Nu, aš galėčiau tiesą sakant būti čia nais nuo... Tikrai, nuo Šer, Alos Pugačiovos iki... Koks buvo geltonų plytų kelias, tas koks jisai liūtas. Ah, the brave lion. Tai, bet jau po šitos laidos, tai iš drąsos turiu, nebebijau nei koncerto, nieko nebebijau. Viskas, išgydėm baimės visus nerimus. Eik tu savo kaip norėlu, viskas aš noriu dregint. Let's go! Yes! Nes supranti, kokia transformacija ir kiek daug yra opcijų ir viską, viską. Kaip aš duočiau programos. Eik, tu laikykitės. Ateina lesė. Aura įsigando. Aš jau. Nu, aš susipakuosiu šiandien. Eik, tu. Gerai, mano favoritai šitas ir pirmas. Uh-huh. Nes pirmas dar šiek tiek man primena, žinai ką, tą multiką, kur vilkas, Jessica Rabbit. Jessica Rabbit, jo. O va šitas, va iš tolo reikia žiūrėti. Nu ką, tu man atrodo, kad turėsiu... Naujų gerbėjų po šitos laidos. Turiu tokį įtarimą. 100%. Nu, grinai. Transformacija įvykdyta, šukuosenos pasikeistos, pabandyta, viskas vardas sukurtas. Kaip tu jauties? Jaučiuosi kaip keistai vis dar, bet gerai, nes kaip ir minėjau, kad viskas kinta ir nereikia bijoti pasikeitimų. Ir visiems linkėčiau šito gero experience, nes iš tikrųjų yra ir fun. Ir tas įsijautimas į kitus personažus yra reikalingas, tokia vidinė laisvė ir man atrodo, kad to pasaulio labai reikia. Jaučiuosi labai gerai. Amazing. Pagaliau į studiją prisikvietėm vieną, vienintelį, ryškiausią, gražiausią, kaip jis žino, kaip kvepia, Naglimantą! Uhu! Pataisysi, lauk. Gerai. Drag. Palauk, čia taip ryšku. Iš vestuvių. Atėjo svačia jaunikio pagrieb. Eik tu nabūti. Kokie plaukai. Ta prasme. Dragas. Komisijos narė, griežta. Tokia visiška. Jie tokia, žinai, jų visą patirtį sukaupus. Žinai, kas tokia primadona, buvusi garsi jo. Baleto žvaigždė. Taip. Sėdi tokia. Taip. Ir visos naujokės yra shit. Aišku, kaip buvusiai baleto žvaigždžiai labai turtingas vyras. Savo laiku, žinai. Nepatinka. Nenoriu. Per mažai blizga, per mažai karatų. Vyrai, kur mano karatai? Va. Tokia. Labai atitinka luksai. Tokia slaviška, nesakysi, iš kokios šalies. Ir prieš dar atsisveikinimus, aš norėčiau to pasiūlyti kitą šukuoseną. Nori pabandyti? Su sąlyga, jeigu duosi tuos batus pasimatuoti. Duosi, let's go. Draugė stoja. Veidrodėlį, kas let's pasaulyje gražiau? Let's go. Kokio gerumo! Aš kažkoks personažas. Tikrai žinoma persona. Apimties netrūksta. Kokio gerumo. Kaip tu tai padarėjai? Žiūrėk, visai kitaip. Šita linksma teta. Ana buvo tokia bitch, o šita jau sėdi už stalį. Karaoke. Karaoke dainuoja pati pirma. Norim pakviesti į sceną. Lekia, jau lekia. Nu, yes, vaikai. Vaikai, duokit mamai išgerti. Grinai va tokia. Oi, kokia smagi. Kenai, pavydėk, raudoni plaukai. Labai linksmai atrodai. Pažiūrėkit dar. Reikia, kad pamatytų, iki kur kamera mato. Viskas, full fantasy. O, jesu. Čia tas korsetas. Metų tai nedaug, bet korsetas daro viską. Savo. Netgi žvilgsnis Elzos pasikeitęs.
Šitą linksmuolį. Nu kažką papasakok apie mane. Vaikų neturi, bet labai nori. Svetimus augina kaip savus. Čia, žinai, dosie. Jie kupina meilės. Atėjo su mišrainiam salotom, žinai, daug viską priruošus. Taip, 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 kur daro tas baltą mišrainę, bet visada su šlapenkė. Ir paširuoti į kiaušinį. O man su šlapenkė sočiau. Aš negaliu sužiūrėti tokią linksmą. Eik, tai čia aš su tokia draugė. Jo, ir lengvas, ne, nėra sunkus. Ne, visiškai. Jei dar disko, jis toks, žinai, ir Whitney Houston galėtum, žinai, numerį padaryti. Čia mane, manęs nekalbink, nes tuoj pamatysit mane. Labai, ant labai scenos. Gražu. Nu labai pat filmė. Aha. Matom. Human hair šita linksma, matai kaip mano na pikta norėjo būti. Taip, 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 nu tai ten, žinai, dar paslaptinga tokia. O žinai, ryžos karštos lovai. Kaip ten sako? kaip ten sako? Jeigu stogas rūdyja, pačia drėksta. Šita! Rockerė. Palauk. Mes ją pažįstam? Iš RuPaul Drag Race. Detox. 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 Yra, yra tokia karalienė jo. Jo, jo, grinai. Ai, tokia sena gotė buvo. Pankė, užaugau. Bankerių šou, pati pirma. Vyrai, praveškit motociklų tetą ir alaus duokit tetai. Aik tu savlema. Tai laukiam kito koncerto. Kaip keičia plaukai. Eik tu gerai. Tokia kakadu. Raisa Šarkienė. Ką? Yra. Labai, labai. Su cigaretė. Va čia cigaretė ir toks toras balsas pragertas pas moterį. Mes senai su pankais taip. Bikerių šou, aš ne koncerto nei vieno. Nemačiau, ne su bikeriais, visais iš... Tu tobulą. Tobulą karalienę. Gerai. Aš negaliu, man. Bet tokia ir būčiau. Madam kukų. Tokia biški kažką pasimiksavo. Sako, iš kur lūpdodžius? Aš pati pasigaminau. Aš pati viską moku, aš pati pasidarau tas makiažus. Pati gražiai apsikerpu, manęs nieks taip neapkerpa, kaip aš pati save. Nu tai matos, ponė. O kaip atrodo šukos? Nu įdomiai. Keisi žmogeliukas. Keisi žmogeliukas tokia su. Pati viską darausi. Jeigu galėčiau ir tatuiruotės pati savo pasidaryčiau, čia jau turiu nusižeminti ir jau leisti kažkam kitam padaryti. Oh my god. Čia, ką tu tai pas nepasakys? Šitą man šmertonavą. Aš negaliu. Vaikai, kakia makia, platiškis sena. Šitą animatorę. Ateina vaikų žaidimų kambarį. Sako, jūs neturėt būti su kaukė. Bet aš turiu matyti save, bet negaliu. Animatoriai vaikų žaidimų kambarį. Kviesi. Vaikai, greitį ratuką, greit. Tėtai rūkyto ir laikas. Greit, sukamės ratą. Sukitės, paskui apsisuks galvelės, matysit, kaip smagu bus. Sukitės, kol vaikai paipeliu. Vaikai iškritė vėmę. Tėta rūko, sako, dabar ramiai pabūsim. O, Jėzau, Božena, kas tu tokia esi? Esi nereali. Ką aš padariau? Tai iš visų trijų šukuosenų, kurią labiau sifilinį. Nu, man atrodo, atsakymas akivaizdus, draugės, jis dar reikia savo nuomonės. Kaip keičia plaukai, jo, ten buvau pikta. Taip, taip, taip. Tokia pirma ponė, bet nepatenkinta visko. Kuo daugiau karatų, tuo nuotaika geresnė. Iniciatorė. O šita, oi, crazy, profesijų pilno. Animatorė, kartais nagus draugiam palakuoju, bet viską pati daros. Pati apsikirbau, kas negerai. Nusidažiau, biškiai, ai, trūko. Pasitikite mūsų draugės. Viena ir nepakartojama. Monika Liu! Ai, Monika Liu, irgi Liu. Labutinas draugės. Pagaliau tu atėjai, kaip mes džiaugiamės. Aš labai labai laukiau, aš tiesiog laukiu, kol man ataugs plaukai. Veidrodėlį, veidrodėlį, kas pasaulyje gražiausia? Aš.
Aš gražiausia. Čia aš. Taip, čia tu. Taip, čia tu. Kas tau iš karto krenta į akį? O dieve. Lūpas. Vei, o die. Oh my god, aš negaliu žiūrėti. O čia esam mes, žiūrėk. Kaip mes tinkam. Dabar viskas logiška. Tai kas ta tikra dabar, Monika? Akis, kaip tai padarėjai? Čia aš! Čia aš? Pakeldantis! Aik tu sau! Princesita draga. Wow! Monika Mor. Monika Mor. Jei! Pasaulis yra nuostabus! Aš tokia graži! Mua! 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 Dabar įsivaizduok va dabar. Negaliu. The power of drag, darling! Oh, I love it! Oh my god! Nu ką? Dabar vat backstage'e šiek tiek pasifotkinom, biškį apsižiūrėjom, įsijautėm pilnai ir tiesiog labai organiškai mum gimė drag vardas. Koks jis tai? Taigi norim jum pristatyti. Du, trys. Lelelių. This is her. Jis yra mažutė, lėlytė, graži, Hollywoodo šypsena, ant raudono kilimo, be sąžinės. Lelelių dabar eis užkariaut pasaulio ir užkariaus geriausiai. Geriausiai. Nes čia yra lelelių. Ji nekalba pas mus labai daug. Pilina. Šokas. Šokas. Labai žinokite, efektingas jos žvilgsnis, žinot, kaip jį žiūrė. Užbūrė tos didelės nedos. Žinokit, man taip patinka. Aš taip šiaip tai ir jaučiuos dažniausiai viduje savo, bet niekada tai išorai nebuvo. O dabar aš tokia rami. Viskas logiška, suprantu. Logiška. Taigi, transformacija į pabaigą. Aš galvau, gal mes dar norėtume porą šukosinų pasimatuoti. Labai! Let's go! Labai! Tai dabar žiūrim kitą šukosiną. Taip, surinkom plaukų. Va! Šukosina. Va čia. Kas, Pamela Anderson? Pamela Anderson. Mhm. Ir biškutį Jessica Rabbit yra tame, nors plaukai surinkti, bet kažkaip viskas susideda į tos elementus, labai glamūriškai. Labai patinka. Kaip jauties su tokia? Savim. Savim kaip tinka. Grammy apdovanojimai. Aš visada sakau ir sakysiu, daug plaukų ir aukštos didelios apimtingos šukosinės visada, pažiūrėkit, koks glamūras, kaip gražu. Žinot, kas bus kitais metais pra mamą apdovanojimus? Mes paruošim, Monikaliu. Taip. Taip. Kad nieks net pažins ant raudono kilimo. Žiūrim. Kuo toliau, tuo gražiau. Casual Friday. Jo, yes. Čia, žinai, kultūringa šukuosena, apimties nedaug, bet va taip, žinai. Labai. Su Dysonu išsifinavau ir išeinu. Eik tu sau. Labai gerai, labai mėgstu greifurtus. Ką mes atrandam, kad kokia spalva čia netinka ant tavęs? Kad viskas labai gražu. Tinka. Labai viskas tinka. Jo. Filini? Ar tu nori daugiau apimties? Ne, filinu, šitą irgi. Atrodo, kad be plaukų vėl. Labai patinka. Mamytė. Barbie. Brats. Love it. Į parduotuvę. Bet mes labai panašios dabar. Nu taip, aš tave pagimdžiau. Taip. Čia tavo plaukai. Čia mano klasikinė aura šukuosina. Geras. Labai patinka, kad turi, žinai, glamūrinio elemento su banga, turi ilgį ir turi aukščio. Nu čia yra visi, žinai, šukuosinės elementai, kas rūpi man. Labai patinka. Filinė? Va, tai ta banga ypač patinka. Nes truputį retro. Jo. Aš esu retro. Paliesk tą bangą. Pabandyk ją taip palaužyti. Nebijok. Neįmanoma? Ne. Wow. Taip aš mėgstu šukuosenas. Kieta. Ir ne tik. Aš irgi. Ne tik kietas šukuosenas. Ne. Kaip jums draugės šita šukuosena? Edma, kaip tau? Man tai visos gražios. Ir komentuokit irgi, pakomentuokit, kuri šukuosena jums buvo. Kuri spalvytė? Spalvytė, taip. O komentuokit, su kuria man eit į praidą. Į praidą, vo, taip. Ir išrinksim. Gerai, dar paturbinsim jo. Gerai.
Tai ką, draugės, atėjo transformacija į pabaigą ir mes norim Monikai Liu padėkoti ir padovanoti dovanėlę iš mūsų brangiųjų Nikso, kad to brangiai būtum graži ir biškį karaliniškumo, žinai, visada su savim turėtų. Bet žinau, ką, mano dovanėlė esate jūs ir tai už mūsų draugystę ir tai, kad mes susipažinom ir tai, kad mes šiandien susitikom ir jūs mane tai pakeitėt. Man labai labai ši patirtis ypatinga, nes tai yra vienintelė pagal kas mano gyvenime patirtis. Ir aš noriu visiems palinkėti, pabandyti, atsiduoti į mūsų draugių rankas. Ačiū tau, Monika, tikrai be galo. Mes tave labai mylim ir dėkojam, kad tu atėjai pas mus į šį grožio saloną. Geriausias. Ir tada, draugės, ačiū labai, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Aura Mor. Edma Liu. Ir lelelių. Bye. Mua, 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 mua.